Labai diena, su jumis sausio 15 dienos naujienos. Šiandien generalinis prokuroras Darius Valys kreipėsi į Seimą, prašydamas panaikinti Seimo narės Drąsos kelio partijos atstovės Neringos Venckienės teisinę neliečiamybę dėl įtarimo nevykdžius teismo sprendimo. Teisinę neliečiamybę buvusi teisėja įgijo davusi Seimo nario priesaiką. Seimo statutas numato, kad išklausęs generalinio prokuroro kreipimasi, parlamentas sudaro laikinąją tyrimo komisiją. Ši komisija turi parengti rezoliucijos projektą, kuriuo Seimui siūlo apsispręsti ar tenkinti generalinio prokuroro prašymą. Jau anksčiau teisinės neliečiamybės neteko trys darbo partijos atstovai – Viktoras Uspaskichas, Vitalija Vonžutaitė ir Vytautas Gapšys. Šalies vadovė Dalia Grybauskaitė šiandien susitiko su Lietuvos, Latvijos ir Estijos ūkininkų asociacijų atstovais. Ūkininkų atstovai išreiškė savo nuogąstavimus dėl mažiausių išmokų visoje Europos Sąjungoje gavimo. Ši padėtis neramina ir prezidentę, kuri derybose dėl naujojo 2014-2020 metų Europos Sąjungos biudžeto siekia, kad tiesioginės išmokos mūsų ūkininkams greičiau artėtų prie Sąjungos vidurkio. Nuo krizės labiausiai nukentėjusios, tačiau būtinas finansinės drausmės priemonės priėmusios Baltijos šalis šiuo metu gauna pačią mažiausią paramą tiesioginės išmokos žemdirbiams taip pat mažiausios Europos Sąjungoje. Tai pasak prezidentės prieštarauja Europos sanglaudos idėjai ir didina atotrūkį tarp turtingų ir mažiau išsivysčiusių Europos Sąjungos regionų. Užkrečiamų ligų ir AIDS centras praneša, kad sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis antrąją šių metų savaitę smarkiai išaugo. Susirgo daugiau nei 67 iš 10 tūkstančių gyventojų. Pirmąją metų savaitę šis sergamumo rodiklis siekė 45 asmenius 10 tūkstančių gyventojų. Pernai tuo pačiu metu bendras Lietuvos sergamumo rodiklis buvo beveik dvigubai mažesnis. Šiemet didžiausias sergamumas užfiksuotas Kaune, mažiausiai sergančiųjų šiuo metu yra Tauragėje. Kultūra. Vilniuje galerijoje Vartai iki šio ketvirtadienio sausio 18-osios dar galite spėti aplankyti parodą 27 ketvirtadienį, skirtą pristatyti projekto ketvirtadienio peržiūros antrojo pusmečio panoramą. Ketvirtadienio peržiūros tai kiekvieną ketvirtadienį vienoje galerijos salėje vykstančios visuomenį atviros peržiūros ir susitikimai su menininkais. Kiekvienoje peržiūroje pristatomi vis kito menininko naujausi darbai, nagrinėjama jo kūrybos raida ir išskirtinumas. Sportas. Toliau pranešame Dakaro lenktynių naujienas. Po poilsio dienos tęsiamas jų devintasis etapas, nuo lenktynininkams pirmadienį teko įveikti ilgą 851 km etapą. Čia buvo net 593 km greičio ruožo atkarpa. Mūsiškių Benedikto Vanago ir Sauliaus Jurgelėno ekipažas šiame etape užėmė 68-ąją vietą ir bendroje įskaitoje šoktelėjo į 77-ąją poziciją iš 93-osios. Beje, lietuviai vėl neišvengė nemalonumų. Ekipažas pateko incidentą, apgadino savo visureigį ir vos nenukrito nuo skardžio. Pirmoji mūsų šalies raketė Ričardas Berankis sėkmingai pradėjo prestižinio Australian Open turnyro pagrindinės varžybas. Ričardas pirmajame rate 6-2, 7-6, 7-5 pranoko 27 metų ukrainietį Sergejų Stachovskį. Antrajame Australian Open pagrindinių varžybų rate lietuvio lauks vokietis Florianas Mejeris. Vokietis tik po dramatiškos kovos įveikė amerikietį Riną Williamsą. Orai, ateinančią naktį truputėlį pasnigs, o dieną tik kur nekur kris snaigės. Pūs nestiprus šiaurės rytų vėjas. Temperatūra naktį nukris iki 7-12 laipsnių šalčio, dieną numatoma nuo 3 iki 8 laipsnių šalčio. Kągi šiandien tiek, geros likusios dienos ir iki susitikimo rytoj.